Iš tiesų šio sakinio nerašiau, nesiruošiau. Manęs paprašė nufilmuoti trumpą video siužetą, pristatantį konferenciją atvykimą. Ir mano vyras filmavo tiesiog su fotoaparatu. Ir kas atėjo į galvą, tą ir pasakiau. Ir galbūt dažnai tai ir yra pirma mintis. Sveikinu visas ir visus, kurie šiandien yra čia. Mes su vyru Dainiumi turime tokią tradiciją. Mėgstame filmuoti, mes tai vadiname, imame video interviu iš žmonių, mūsų draugų, kartais visai nepažįstamų žmonių, kurie apsistoja mūsų namuose. Gana išplėstiniu būdu, apie valandą kitą, yra tokių interviu, kurie nutrūko vidury pokalbio ir žmogus pasakė, ne daugiau nebenoriu. Buvo tokių, kurie buvo labai įdomus. Vienas interviu yra iš žmogaus, kuris susirgo vėžiu. Ir mes ėmėm 3 interviu. Pradžioje, per vidurį ir tada, kada jis pasveiko taip pat. Iš tiesų tai yra labai įdomu. Ir tas mūsų pomėgis tai yra klausinėti įdomių žmonių. Vienas klausimas, kurį mes visada užduodame visiems, kodėl esi čia ir dabar? Tą patį sakinį galėčiau užduoti dabar sau ir turbūt jums, kodėl aš ir jūs esame čia ir dabar. Bandant atsakyti, turbūt sakyčiau todėl, kad esame aktyvios, esame drąsios, todėl, kad esame labai smalsios, spėju, kad jūs visos taip pat, ir labai laimingos. Organizatoriai paprašė mane papasakoti apie save ir turbūt, nežinau, spėju, kad turbūt pasakojimas apie save yra vienas neįdomiausių sam pačiam žmogui, bet teko daryti tai ne kartą. Ir kartais yra ir malonu dėl to, kad galvojant, o tai kasgi yra apie mane, kažką pasvarstai, dar kartą pergalvoji, tai kas kiekvienos dienos rutinoje nepagalvoji. Taigi, mano aktyviausias sąmoningas atsiminimas, kai pradėjau mąstyti apie tai, kad ne viskas yra, ne viskas turi vienodą nuomonę, tai buvo, kai man buvo 3-4 metukai ir mane mama nuvedė pas gydytoją, tai gražios laikysenos ir stovėsenos, dėl to, kad mano mentis buvo atsikišusios. Ir gydytojas, pamenu, pasakė, o čia nėra didelė problema, tai reikia tiesiog lankyti baseiną arba eiti baletą. Ir man visą kelią, ir aš ginčinausi, aš su mama, aš piktinausi, aš sakiau, kaip jis iš viso galėjo taip pat pasakyti, dėl to, kad aš valerina. Ir tada aš dar nešoku, aš buvau per maža, man buvo 3-4 metukai. Ir aš labai labai gerai atsimenu, kad tas pasakymas aš tiesiog pradėjau mąstyti, kad gali būti ne tik tai, ką mes tikrai tvirtai žinome, bet gali būti ir kitokios nuomonės. Balete aš atsiradau, šokau ir kai suvokiau, supratau, kad tam, kad baletas gali būti ir profesija, ir tam reikalui reikia pakeisti mokyklą, tai reikia atsisveikinti su savo klasiokais, man buvo 10-11 metų, ir išeiti į kitą mokyklą, kuri ruošia baleto artistus profesijai. Čia susidūriau su pirma didelė kliūtimi, tai yra visiška siena, mano tėvai pasakė ne. Pasakė ne, jokių būdų, todėl kad aš gimiau ir augau inteligentų, su menu susijusių žmonių, bet tai buvo inžinierių šeima. Ir mano mama visą laiką tvirtino vieną dalyką. Jeigu esi pakankamai protinga, kad uždirbti pinigus galva, o ne kojomis, tai turi daryti galva, o ne kojomis. Ir mokinausi labai sėkmingai Salomėjos Nėries mokykloje. Ir viskas labai sklandžiai ėjosi ir staiga baleto mokykla. Tuo metu galvojau, kad aš tą tokią kovą, sakyčiau, laimėjau savo emocijomis. Galų galę
mano tėveliai nusileido ir leido man pabandyti įstoti į mokyklą ir man buvo net surprizas, kad man leido net ir mokintis joje, toje mokykloje. Ir vėliau aš supratau, kad iš tiesų tai nebuvo didelis mano nuopelnas, nei tiesiog, sakyčiau, mano dramos turėjo mažąją dalį to sėkmės tėvų nuomonės pakeitimo. Man pavyko todėl, kad atsirado daug žmonių, autoritetų, kurie pagelbėjo. Man nežinant padėjo ir jų nuomonės paklausė, mano tėvai pakeitė savo nuomonę ir aš laimėjau tai, ko trokšku. Aš pradėjau ruoštis baleto artisto profesijai. Ir viskas ėjo kaip iš sviesto, iš tikrųjų, kaip sviestų teptų. Iš tikrųjų, aš buvau labai laiminga, viskas sekėsi labai gerai, žymiai geriau negu tikėjausi, visada. Aš turėjau daug svajonių, visada viskas įvykdavo žymiai geriau negu turėjau. Man nedažnai sakydavo, kad aš jau nepatogiai jausdavausi, kad mano svajonės per žemos. Man atrodė, kad tai yra neįveikiamos svajonės, bet sekėsi žymiai geriau. Aš tapau baleto artistė. Susiklostė viskas tiesiog idealiai. Aš manau, kad daugelis iš jūsų tiesiog yra laimingi žmonės, žinot, mums sekasi. Mums tiesiog dažnai sekasi, mes planuojame, mes dirbame, stengiamės, bet mums labai sekasi. Ir kai aš pradėjau savo tą profesinę karjerą, vadinamą, tapau balerina, susiklostė viskas tobulai. Lietuva tapo nepriklausoma, ieškojo jaunų talentingų žmonių. Tai yra ne tai, kad ieškojo, bet jie buvo sveikintini, jie buvo labai, labai priimami su džiaugsmu, jiem buvo suteikiamos galimybės. Teatre anksčiau laiko pasitraukė iš Lietuvos dvi pagrindinės baleto artistės. Viena išvažiavo iš Lietuvos siekti karjeros kitur, kita vėliau susilaukė vaikelio ir taip pat pasitraukė ir aš iš jaunos balerinos tapau pirmą balerina, visai to nesitikėdavo, aš buvau nepasiruošusi tam. Pirmus metus, antrus, trečius, ketvirtus, penktus, šeštus. Ir kaip ir septintus jau toj. Ir tada man vėlgi mano mama, čia kovo 8 šiandien mes visos aktyvios moteris Lietuvoje, mano mama pasakė, nieko nebus, tu turi išvažiuoti į užsienį dėl to, kad Lietuva myli tik tos, kurie išvažiuoja, ir jeigu tu neišvažiuosi, tai bus tik tai, būsi visada jauna ir perspektyvi. Ką aš labai labai daug ginčinaus ir sakiau, kad ne, bet kaip ir visi vaikai, aš mamai visada sakiau ir sakau ne, bet visada paklausau ir patyrinėjau, kokie būdai būtų to tolimesnio to kelio ir pradėjau dalyvauti konkursuose, juos laimėjau, tai buvo tarptautiniai konkursai, jie atnešė ne tik, kad man žinoma, nu, tą sekantį žingsnelį iš jaunos ir perspektyvios šokėjos, bet atnešė žinomumą, tai buvo susiję su kelionėmis, su pripažinimu Lietuvoje, su būtent pripažinimu, kad esu ne tik jauna, bet kad garsinu Lietuvą, kad Lietuvos baletas yra puikus, išskirtinis ir labai, labai aukšto lygio, kad tai yra viena iš sričių, kuria Lietuva kaip šalis gali didžiuotis, žavėtis. Kaip ir viskas buvo sėkmingai, atrodo, ir aišku, dar vienas dalykas, kurį atnešė tie važinėjimai, aš pamačiau pasaulį. Aš pamačiau pasaulį, aš išvažiavau iš Lietuvos ir aš pamačiau, koks pasaulis yra platus, koks įvairus. Visa tai, kas atrodė nepasiekiama, pasidarė pasiekiama. Aš bendravau su karališkom šeimom. Buvo labai sėkmingas susitikimas su vienais garsiausių pasaulio menininkais. Jie tapo mano draugais, jie pasakė, aš tau parodysiu pasaulį. Ir iš tiesų tai atrodo kaip tiesiog svajonė. Bet tai atneša kartu ir tokių tam tikrų, nusivylimais nepavadinčiau, bet tokio susidūrimo su realybė, kad siekiai, tikslai,
svajonės siekimas, jis visada pavyksta. O kas toliau? Nu, tada susikūrėme kitą kalnelį, tiesa, nuo kalnelio aukščiau matosi, užlipam į kitą kalnelį. O kas toliau? Užlipam į trečią kalnelį, o kas toliau? Be abejonės, kaip ir visur, kiekvienoj karjeroj, kiekvienoj sėkmėje, kiekvienam sapne ir svajonėje yra sava rutina. Aš aišku susidūriau su kartu su didelė sėkmė, visada kartu ateina didelė nesėkmė. Visada. Tai nėra neįmanoma to išvengti. Jeigu tu esi labai sėkmingas, tu visada kažkada patirsi labai didelę nesėkmę. Kuo sėkmė didesnė, tuo nesėkmė didesnė. Mokiniesi išmoksti, kad nesėkmė tai yra dar galbūt net ir įdomiau. Sėkmė mokina, nesėkmė reiškia, kad toliau ateityje tavęs laukia vėlgi sėkmė. Išmokau, kad kova, ne visada reikia vadinti kova, kad kartais kova po 3-4 metų atrodo kaip patirtis, patyrimas ir tavo priešininkas iš tiesų tai yra tavo draugas, kuris tave išmokė daug ko. Aišku, tam reikia metų. Mano tos tokios iš tiesų kaip svajonės karjeros, taip buvo iš tiesų, kaip mano karjera buvo trumpa, bet jinai buvo kaip bet kokio menininko svajonė, aš sutikau daug žmonių. Ir aišku, aš sutikau žmonių, su kuriais vyko konfrontacija, kurie buvo tokie patys stiprus kaip aš, bet skiriasi galbūt mūsų skonis. Tiesiog paprasti dalykai skiriasi, dažniausiai esminiai dalykai tai yra tie patys, mes esame bendrininkai, skiriasi maži dalykai. Ir kai aš rašiausi, ką aš sakysiu, aš pastebėjau, kad aš labai noriu būti pozityvi, bet daugiausia, ką man davė iš tiesų svaraus gyvenimas, tai buvo būtent tos, tą, ką aš tada vadinau kovomis. O vėliau, po 3-4 metų, suvokiau, kad tai yra pamokos. Pamokos ir gėrio pamokos. Mano mylimiausia mokytoja, dabar jau amžinatilsi, Sofija Laukavičiūtė, fortepijono mokytoja, iš visų mano mokytojų, pati labiausia, kurią atsimenu, kaip pačią žmogų davusi man, mano atmintyje, sakykime, išlikusi kaip labiausiai, tai buvo pati griežčiausia mokytoja, kurios labiausiai bijojau. Aš kiekvieną kartą pažiūrėdavau į kabinetą, kad jeigu jos tašės, jie tos tokios dėlės tašės su natom nėra ant palangės, reiškia, nebus pamokos, tai būdavo labai labai retai, bet tai galbūt nebus, visada patikrindavau. Ir vėliau, po 5-6 metų, jinai peržvelgus visus mokytojus, kuriuos prisimenu, tai buvo ta mokytoja. O taip kaip jau prisižadėjau, papasakot apie save, tai vienas iš sutarties su mano mama sąlygų tapti balerina buvo tai, kad aš prižadėjau, kad aš sąmoningai suvokiu, kad baletas nėra profesija. Ir kad profesiją man reikės vis tik tai įgyti. Ir bėgant metams aš supratau taip pat, kad tokia gana sudėtinga sąlyga iš tiesų yra taip pat labai didelė dovana, ačiū mano mamai ir kiekvienam galiu pasakyti daugelis, kuris klausinėja, kad sako, baleto artisto profesija yra sudėtinga ir sunki todėl, kad jinai nutrūksta tavo pačiais stipriausiais gyvenimo metais, tuo metu, kai tau yra, sakykime, apie 40, kad iš tikrųjų tai yra didelė dovana, Todėl, kad pasiruošti savo būsimai profesijai mes turime 20 metų. 20 metų pasiruošimo profesijai ir suvokimo, ką iš tiesų gyvenime nori daryti, kas tau svarbu, kas tau atneša džiaugsmą. Ir aš tam tikrai ruošiausi, nes, kaip minėjau, tada 3-4 metų aš pradėjau mąstyti. Ir iš tiesų, kiekvieną kartą tiek sėkmės, tiek nesėkmės. Pirmas receptas man pačiai yra apmastyti, apgalvoti, pergalvoti ir aišku surasti tai, kas yra geriausia. Tos 20 metų aš galvoju, tai kuomgi aš noriu būti, kai užaugsiu. Ir likus 5 rodos metams, jau kai jau žinojau, kad jau reikėtų jau projektuoti tą savo profesiją būsimą, aš nusprendžiau, jog noriu būti noriu organizuoti,
taip sakant, norėjau būti, aš norėjau būti impresario, producerio padėjėja, asistentė, kad neturėti jokios atsakomybės, bet viską daryti. Dėja, tų mokslų nebuvo galimybės dėl to, kad vis dar aktyviai šoko ir labai labai aktyviai ir vos ne pati laimingiausia savo sceninį laikotarpį, bet įgyti profesiją reikia 5 metų mokslų. Todėl teko šiek tiek pasikoreguoti ir galvoju, nu gerai, aš tą bakalaurą pabaigsiu, tą, kas ten, kas buvo sudarytos sąlygos, baleto artistam buvo sudarytos sąlygos, tarpuose per pietų pertraukėlės, iš ryto prieš darbo laiką nubėgti muzikos ir teatro akademiją ir tokiu būdu įgyti tą bent jau pradinį bakalauro laipsnį mūsų teatro profesijoje. Ir netikėtai man, aš atradau, kad man patinka daryti tai, ką sakiau, kad niekada gyvenime nedarysiu. Mano dėstytoja, kuri mokino profesijos, kaip dėstyti baletą, taip užkrečiantį pasakojo, kad aš pirmą kartą ištaisiau savo rankas. Man labai nepatikdo, aš matyti, ką balerti, pašoksiu dabar. Visose nuotraukose mano riešai buvo tokie, aš ekrane save matau, va tokie. Ir aš žinau, kad čia negerai, kartais taip stilinga, bet kartais visai negerai. Ir niekas man negalėjo to, kodėl taip, aš visas nuotraukas plėšiau ir sakiau, netinka. Likus 3 metam iki pabaigos aš išmokau, kaip tą sutvarkyti ir kaip padaryti rankas tokias, kokias aš jau noriu, kad jos būtų, o ne tokias, kokios man gaunasi scenui savaime. Buvo daug dalykų kitų, man pasiūlė tuometinis baleto mokyklos vadovas laikinai pakeisti vieną mokytoją, bet tas laikinai buvo metams ir mokinti merginas 15 metų vesti jų baleto kursą. Ir aš supratau, kad tai yra žymiai įdomiau negu šokti. Iš tikrųjų, tai man buvo, aš bėgdavau, kada pasibaigtos mano repeticijos ir aš bėgu pas mergaitės. Aišku, aš taip pat supratau, kad aš niekada nenoriu dirbti organizacijoje, kurioje man pasakys, ką man reikia daryti. Aš turėjau jo kitų patyrimų ir žinojau, kad aš tiesiog negaliu to daryti. Aš viską labai gerai darau, jeigu aš darau taip, kaip aš to noriu. Vieni tai vadina labai dideliu ego, kiti sako, kad jinai su charakteriu, kiti sako, kad jinai sunkaus charakteriu. Bet aš žinau save, jeigu aš darau tai, ką aš noriu, aš galiu dirbti nesustodama. Aš būsiu sėkminga. Aš žinau net kuo labesnė neįtikėtinas dalykas, kur jau visi prieštarauja, kad tai nepasiseks. Bet aš jaučiu, kad tai pasiseks. Ir aš darau tai dėl to, kad aš taip jaučiu, visada pasiseks. Jeigu aš prisitaikysiu kažką daryti, tai bus taip. Ir aš nusprendžiau, kad galima pabandyti. Toks čia paprastas dalykas, sukurti mokyklą, sukurti kitokią mokyklą, kurioje būtų auginamas būsimas šokėjas, profesionalas. Ir tos idėjos įgyvendinimas buvo mano laimingų, tikrai labai labai laimingų, prieš tai ir dabar toliau laimingiausi metai. Aš pasitraukiau iš teatro, iš tiesų visi sakė, o jinai ten kažkodėl taip charakterį savo rodo. Ne, aš pamačiau, kad aš taip reikalinga vaikam, kad jie manęs taip laukia, man nebeužtenka tų valandų. Ir kad aš dar vieną, aš padarysiu tai, ko mažai kam pasiseka. Aš išeisiu ir pakeisiu profesiją su laime, su džiaugsmu, be tų visų dramų. O. Ir sutapo, kad man tiesiog sutapo, kad tuo metu buvo gastrolės į Ameriką, Australiją ir Vokietiją rodos. Ir aš taigiau, nu ką, apvažiuosiu visą pasaulį, sušoksiu mylimiausią savo spektaklį, išgersiu šampano su savo kolegom ir išeinu gyventi ten, kur aš noriu, ten, kur man labai gera. Ir taip ir padariau, ir viskas pasisekė. Ir šiai dienai aš lygiai taip pat esu labai labai laiminga, darau tai, ką aš noriu. Ir pabaigai, nežinau, ar čia tos minutės, kiek čia labai sunku tą skaičiuoti,
tiesiog noriu pasakyti, kad tai ne patarimai, tiesiog aš, ką aš atradau savyje, ką aš išmokau. Kad norint, kad mūsų svajonės iš tikrųjų pildytųsi visada, yra keletą dalykų. Pirmas ir pagrindinis dalykas be abejonės yra drąsa. Drąsa, nes kaip paprastas, kaip ir visi žino, drąsa tai yra ne tas, kas nebijo, tas, kas bijo ir daro. Antras dalykas, kuris yra taip pat labai svarbus ir dar svarbesnis, yra palaikymas. Jeigu mūsų nepalaikytų artimi žmonės, tolimi žmonės, tai tada ta drąsa mūsų nieko verta. Bet palaikymą mes dažnai nemokam priimti, mes jo nepamatome, o jis labai reikalingas. Kai mane tada 3 metų nuvedė į baletą mano tėtis, tai aš buvau per maža ir ten buvo nuvesta mano sesutė. Bet mano tėtis įstumė į mane ir sakė, eik į šo, eik ten kartu su visais. Ir paskui sakė, kiek jai metų? Ir mano tėtis sakė, nu tai kiek sesutė, tai ten kiek, 5-6. Aš taip, vėl mano tėtis nežino, kiek man metų. Aš taip žiūriu, sako, nu 5-6 kartu su sesutė lankys. Tai aš taip atsiradau baletę. Ir tai toks mažas palaikymas, bet iš tiesų, visi laimingiausi, stipriausi, ryškiausi darbai, kuriuos aš atlikau, buvo kitų žmonių pagalba, kitų žmonių padėjimu. Mes turime mokėti suprasti, kad mums padeda pamatyti tą pagalbą ir ją priimti. Dažnai mes kuklinamės ir kažkaip be abejonės, kaip ir viskas gyvenime yra, jeigu nori, kad elgtųsi su tavim kažkaip, elgis taip pat. Mes turime padėti taip pat. Pagelbėdami kitiems, pirmą dalyką, kurį mes išmoksime pamatyti pagalbą, kuri suteikiama mums. Būtent padedant, globojant jaunus, sergančius, nežinau, mažus, tiem, kuriem reikalinga, tiem, kuriem mes galim padėti, tai mus išmokins priimti pagalbą iš šalies, ją pasinaudoti, tai suteiks mums sėkmę. Aišku, yra daugelis kitų dalykų, tai yra galbūt netokie, nežinau, aš vis tik išskirčiau, aišku, yra tokių dalykų kaip smalsumas, būkim smalsios, pozityvumas, mokėjimas, žinojimas, kad bet kokia nesėkmė yra iš tiesų sėkmė ir pamoka, ir mokintis. Aš esu mokytoja. Geriausia, ką darau, tai mokinu. Bet iš tiesų geriausia, ką darau, tai mokaus. Esu labai įstringa mokinė. Sako žmonės, kad darau greitą progresą žingsnius į priekį, kai mokausi labai greitai. Tai va, norėjimas, stengimasis mokytis yra taip pat didelė pagalba. Smalsumas taip pat. Ir yra tokių dalykų, kurie taip pat labai svarbus ir tai gali tiesiog pakirsti visas kitas šaknis. Mes turim planuoti ir mes planuojam. Va čia jūs visos esate, kaip sakiau, pirmas žodis aktyvios. Beveik garantuoju, kad mes visos puikiai planuojame savo darbą ir labai blogai planuojame savo laisvalaikį. Mes puikiai planuojame savo dieno darbotvarkę ir visai blogai planuojame savo kaip moters, kaip mamos dienotvarkė. Ir mes tikrai niekada neapleidžiame darbų, bet greičiausiai labai dažnai apleidžiame savo šeimą. O tai yra blogai. Kai aš sakau planuoti, tai man pačiai visų pirma yra planuoti laisvalaikį, planuoti savo laiką su artimais žmonėmis, planuoti... Gal paprastas pavyzdys. Šiuo metu, kai mokykla yra... tokiam kūrimosi etape, aišku, aš dirbu labai daug valandų, žymiai daugiau negu normalų žmogus dirba, neturiu savaitgalių. Ir mano vyras sako, nebegaliu sėdėti namie, viskas važiuojame į kalnus tiesiog pasivaikščioti. Aš sakau, negaliu, paskui man reikės visą naktį prieš pirmadienį vėl dirbti prie kompiuterio sėdėti tam, kad aš galėčiau išeiti tas 3 valandas pasivaikščioti. Bet aš žinau, kad būtent pasivaikščiojime į kalnuose gimsta visos geriausios idėjos. Ir prie kompiuterio gali sėdėti kiek nori, jos niekada negims, o vaikštant jos gimsta.
Tai va, todėl, kai sakau planavimas, tai yra, aš turiu omeny planavimas laiko savo ir planavimas laiko savo artimiems žmonėms. Šitas kol kas sekasi man blogiausiai, bet aš labai stengiuosi ir mokausi. Ir tikėjimas. Tiesiog tikėjimas, kad, žinot, neužsiimkime mažais dalykais. Maži dalykai, jie kaip maža sėkmė, kaip maža nesėkmė, neverti. Iš karto prie reikalo ir didelio. Sakyčiau, kad labai gera pabaiga. Ačiū labai. Eglutė, gerai viskas. Šauniai, šaunių publika, šilta. Šiltai sutinka, pasitinka. Ačiū Jums. Ačiū. Eglė Špokaitė Mačikėnienė, tiesiai iš Kalifornijos pas mus atvykusi. Dar šiek tiek aš jūsų vis tiek paklausinėsiu. Mes šiandieną kalbam apie vidinę ramybę. Apie vidinę ramybę ir darbe, ir asmeniniam gyvenime. Kas jums yra vidinė ramybė? Taip visada vienareikšmiškai labai sunku atsakyti. Man vidinė ramybė, greičiausiai, kad lengviausia atsakyti klausimą taip. Jeigu pamena, pirmas sakinys, kurį aš pasakiau organizatoriams, kurie mane pakvietė į šį susitikimą, tai buvo, jeigu jūs norite žinoti, kaip prarasti vidinę ramybę, tai aš jums tikrai tai atsakysiu. Tikrai, iš karto vienareikšmiškai. Kas man padeda su tuo sugyventi ir gyventi su tuo, tai yra. Aš savo bandau atsakyti, kai aš pradedu jausti tą širdies plakimą ir čia oro trūksta, ir naktį negaliu užmigti arba pabundi iš ryto, aš visada panašiai yra su baime. Atsakau savo į tris ar ten panašiai klausimų. Pirmas dalykas, ar aš buvau sąžininga, ar aš nemelavau, ar aš tikrai niekam nepamelavau. Numeris vien, nemeluoti. Antras dalykas, ar aš dirbu iš visų jėgų. Jeigu aš dėl kažko, ko man kyla nerimas, tikrai dirbu iš visų jėgų ir nemelavau, tai toliau aš nebeatsakinga. Toliau aš tiesiog nebeatsakinga. Kiek jau likimas toliau jūs rami tiesiog ir viskas. Tiesiog aš nekalta. Taip. Taip. Jūsų profesija, jūsų tas pasirinkimas, ar ne, tai yra absoliutus atsidavimas. Turbūt išskirtinai reikia atsiduoti tokiai profesijai kaip jūsų baletui nuo pat mažų dienų. Ir čia nėra arba arba. Ir turbūt būna labai ir buvo labai sunkių momentų, kaip jūs su tuo tvarkydavotės. Na, iš tiesų, taip nėra, tai nėra tiesa. Jeigu žmogus atranda save, tai reiškia, jam niekada jokia profesija nėra netgi sunki, net nesudėtinga ir net neįtin, o tiesiog visai nesunki. Todėl labai svarbu yra, kai vaikai auga, kad jie atrastų save. Jeigu vaikas sako, čia dar taip, gal, tai dar netrado. Jeigu ir vieni laimingesni tame, kiti ne, aš buvau labai laiminga būtent tame, kad aš gimiau su to žinojimu ir aš nesuklydau. Ir tada iš tiesų, gal atrodys, kad aš neatsakau į klausimą, bet tai yra iš tikrųjų, niekada man nebuvo sunku. Man nebuvo niekada, kad labai sunkus momentai, tai ta, ką aš sakiau, tai buvo nesėkmė, bet aš sakau, kiekviena nesėkmė, jau dabar kaip pirma nesėkmė, tai tada atrodo, tik pasaulis griuvo ir dabar mirsiu. Tai dabar aš mirsiu jau. Tai nenumiriau. O paskui, kaip sakau, po keleto metų supranti, kad tai nedar geriau buvo. Ir viskas. Ir reiškia, kiekviena nesėkmė dabar sąmoningai. Vienas iš dalykų, kurio aš turėjau pasirašiusi čia, bet nepasakiau. Vėlgi, vienas iš tų dalykų, kuriais aš vadovaujuosi, tai yra du. Vienas yra labai stipri intuicija. Jeigu man jaučiasi kažkas, tai niekada nebuvau suklydusi. Niekada gyvenime nesuklydau, jeigu kažką pajutau ir intuiciją. Bet vien tik intuicija vadovaujantis, mes pradėsim vadovautis tik emocijom ir mes, iškai...
pasidarysim sunkios kitiems žmonėms. Proto, šiek tiek logikos reikia, taip, ar ne? Proto, kaip sakiau, 4 metų, aš sėdėjau troleibusę su mama, aš dar kartą jos paklausiau to paties klausimo ir dar kartą, ir aš sėdėjau ir galvojau, aš analizavau. Ir vat būtent analizė, būtent analitinis protas, sakyčiau, analitinis protas kartu su intuicija ir kartu su jausmais. Tai va mes moteris. Teisingai. Ko jūs norėtumėt palinkėti Lietuvos moteriams? Niekada iš tikrųjų mes niekada nebūname, bet jeigu net taip jaučiatės, niekada nuvykite tą jausmą nuo savęs, niekada negalvokite, kad jūs esate viena ir kaip apie individualybę. Aš manau, kad moteris niekada, aš net jaudinuosi, niekada nebus moteris, jeigu šalia neturės to kito žmogaus, aš net nesakau vyras, galbūt tas, bet tai yra tiesiog kaip, nu, aš tikiu tą kryžių tokį, kur mums reikia tiesiosios linijos taip, ir mes puikiai esame šioje linijoje. Ir tam, kad mums gimtų idėjos, iš tikrųjų jos, nu, mes jas gauname iš kitų žmonių. Ir tiesiog sakyčiau, mes Lietuvos moterim patarčiau, palinkėčiau, kuo rečiau galvoti apie save kaip individą ir kuo dažniau jaustis kaip kartu, nes būtent kartu mes padarom geriausiai individualius darbus. Ir tada mūsų tokiu atveju mes būsime laimingos kaip moteris, mes turėsime laimingas šeimas, laimingus vyrus, jie mus mylės ir padarysime labai labai daug gerų darbų. Bet jeigu mes pradėsim koncentruotis tik tai savo vieną liniją, tada viskas sugrius ir mes būsime nelaiminga moteris, nieko nėra blogiau nei nelaiminga moteris. Taip. Dar labai norėtųsi, jeigu jūs užduotumėt klausimų Eglei Špokaitei, pasinaudotumėt tą progą, kad ji vieši Lietuvoje, nėra labai dažna viešnia pastaruoju metu. Tai labai laukiam jūsų klausimų, porą klausimų. Jeigu pakelsit rankas, tai matysim jūs tada. Ar yra čia? Aha, ten, man atrodo, mikrofonų dabar reikia tik tai. Labai diena. Labai malonu man matyti Eglę. Aš tiesiog nenorėčiau užduoti klausimą, o norėčiau padėkoti, kad man suteikė galimybę mokyti su ja, aukti, tobulėti. Daug labai išmokau iš jos. Nes, kaip ir Eglė minėjo, mūsų profesija yra labai sudėtinga ir trumpa. Todėl labai sunku atrasti save, būnant jau 40 metų. Ir už tai dėkinga labai Eglė už galimybę įgyti naują profesiją. Eiti tuo keliu, mokyti vaikus mūsų šito nuostabaus ir sunkaus meno baleto. Ačiū, Eglė. Malonu tave matyti. Ačiū. Ačiū, Viktorija. Viktorija iš tiesų vienas iš žmonių, kuris man kažkada sekundį suteikė jūrą jėgų savo palaikymą. Ačiū, Viktorija. Tai va čia ir kalba apie tos žmonės, kurie aplink mus, ar ne? Dar vieną klausimą, Eglė. Labai smagu girdėti jūsų sėkmės istoriją ir aš tikiu, kad mes visos džiaugiamės. Ir tikrai labai malonu girdėti, kaip jums pavyko ir apie vaikystę jūsų. Bet jūs taip pat pasidalinote, kad buvo ir kažkokių sunkumų. Ar galėtumėte kaip konkrečiai kažkokių pavyzdžių, kaip nesėkmės ugdė jūs ir statė kaip moterį ir kaip menininkę? Ne, nesiruošiau šitam klausimui. Aš sakau, aš kažkaip labai tikiu, visos mes moterys truputį raganos. Mes labai galvojam, bet iš tikrųjų mes visos tikime burtais. Visos, manau. Net jeigu neprisipažįstat savo, bet tikim turbūt. Arba mes esam labai vyriškos, kitaip sakant. Tai va,
kai taip susiklostė mano karjeros vienas etapas, kai nebegalėjau šokti su savo partneriu, su kuriuo buvo sukurti labai daug vaidmenų, su kuriuo mes labai gražiai atrodėm poroje, iš tikrųjų tobulai, mes turėjom netgi kažkokią skulptūrą, tokią didelį prizą už puikų atrodymą gerai poroje. Dėja, scenoje atrodymas yra viena, o gyvenime bendradarbiavimas yra visai kas kita ir tas bendradarbiavimas turėjo nutrūkti. Ir aš likau savo, turbūt, viename tam jau labiausiai geriausiame, nu, kai yra pati jaunystė, jau ir patyrimas ir viskas, ir aš likau be partnerio. Aš likau be partnerio tuo metu ir keletą metų buvo tokių... Iš tiesų, vietoj to, kad tuo metu buvo galima sukurti pačius geriausius savo vaidmenis, vis tik tai yra toks, nu, kaip kasdienybė rutina, mes skaičiuojam metus, mes žiūrim, koks repertuaras, kas vadovauja repertuarui, kas vadovauja, tas paskirs baletus, jie tinka mums ar ne. Jeigu baletas yra merginai mažai, o tu esi aukšta, arba jeigu tiesiog jis tau pagal stilistišką netinka, nu, kitaip sakant, tai gali būti sėkminga arba nesėkminga. Ir būtent tada aš gavau pakvietimą išvažiuoti į Rygą. Pakvietimas buvo iš... Aš esu sutikus nuostabiausių žmonių, jau nekalbant, ten visi žino Rostropovičius, Plisetskai, bet yra tokių, pavyzdžiui, Ala Sigalova. Ala Sigalova buvo menininkė iš Maskvos, kuri mane pažinojo tik tai, kaip balerina, niekada nebuvom susitikę. Jinai mane pakvietė Rygoje įstatomą baletą, tiesiog aš jai patikau kaip balerina, jie susitarė, sutartis tokia buvo sudaryta, kad aš iš Lietuvos atvažiuoju į Latviją to baleto pastatymui. Ir mes ir tuo metu aš susipažinau su kitu partneriu. Tai jam, žinai, atilsi, jie labai jaunas mirė nuo vėžio, Aleksejus Savečkinas, kuris buvo tik atvažiavęs iš Baltarusijos, su kuriuo mes sušokome vėliau dar geresnius vaidmenis, pačius tokius brandžiausius, kuris buvo mano labai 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 palaikantis mane partneris, kuris mane palaikė ne tik nu, ką čia sakyti tokį žodį, pasakysiu konkrečiai. Gulbė ežeras buvo pats baisiausias baletas. Žinokit, jeigu jūs sakot, kad ko nors bijote, tai Gulbė ežeras yra baisiau. ir mane dažnai kritikuodavo ten vadovai, mokytojai, visi sakydavo, ir vėl blogai, ir vėl blogai, ir blogai, ir blogai, ir verkiu aš po to kiekvieno Gulbė ežero. Ir čia Rygoj, tuo metu ruošiantis visai kitam baletui, susirka visos balerinos ir man reikia, ir jie man sako, gal Eglė, tu sušoksi mums tą Gulbė ežerą. Va, Aleksiejus tau padės ir čia greitai per 2 dienas. Ir sakau, nu, gerai. Ir mes repetavom dviesę, tiesiog buvo šiek tiek repetitoriai padėdinėjo ir po 2 dienų aš sušokau Gulbė ežerą ir jie atėjo ir sako, tai ko tu čia, taigi tau puikus, tai tik kam dar kit, jeigu ne tau reikia šokti Gulbė ežerą. Tai va, prieš spektaklį jis atėjo pas mane, jis atėjo ir pasakė, 3 minutės iki spektaklio, Eglė, nebijok, visada žinok, kad aš stoviu tau už nugaros ir tu, net jeigu tu visai griūsi, atsipalaiduosi ar jeigu tu labai gerai jausies, aš visada tave jausiu ir tu esi mano rankus. Tai yra ir apie sceną, ir apie gyvenimą. O nuo ko prisimenat, pradėjau istoriją? Bet čia ir yra istorija apie tai, kaip jūsų kažkoks pokytis gyvenime iš tiesų virto sėkmė nedžiulė ir nauja pažintimi žmogumi, kuriuo jūs galėjot absoliučiai pasitikėti. Tai ką aš ir pradėjau, sakiau, kad mes kartais, kad nereikia nebijoti nesėkmių. Eglė Špokaitė, dar kartą paplokime. Ačiū Jums. Ačiū labai. Labai ačiū. Ačiū.